Grįžo, žiūrėk. Sunku. Op. Apie kardiją gal šiandien. Neblogai, seni. Eina. Buvo ar ne? Aš nesupratau. Playbacką? Labas visiems, mano vardas Justinas. Aš esu Paulius. Kitaip dar žinomi kaip Tall and Taller. Ir šiandien mes turime nuostabų svečią savo rubrikoje pirmame epizode šitos serijos Hole in One Challenge. Tai yra, ponios ir ponai, Mantas Kadleris. Hello. Mantas. Visi žino kaip Tall and Taller. Jis vieną video tik padarė. Jūs 400 žmonių žino, kas kaip Tall and Taller. Pusantro mažiau. Tai va, tai šiandien turėsime Hole in One Challenge Europos centro golfo klube 6 duobutėj. Kiekvienas iš mūsų turėsim po 50 kamuolių, po 50 šotų pataikyt šituos 88 metrus iš pirmo smūgio. Jeigu golfas nors kiek panašus į seksą, aš turėčiau iš vieno šoto viską padaryti. Tu labai greit baigti. Užsipūsti labai. Susinervuoji, meti lazdą. Ir sakyt, nu gerai, dar antrą šotą padarysim, bet nebepadaryti jau antrą šotą. Tai ką, pradėsim, visi turim po 50 smūgių, man tai bus tavo garbė, your honors, pradėti šitą dalyką. Aš tik noriu pasakyti, va taip atrodo, kiek kas nori pradėti žaisti golfą, va taip atrodo 15 treniruočių, ką aš jums parodysiu. Okay. Kiek jūs maždaug esat kartų treniravęs? 10 metų. 10 aš 5. 5 metus. 5 metus. Gerai. Nieko Man gero dar metukai bus birželį. Bet dar būna, vieni talentingi, kiti nelabai talentingi. Žiūrėk, neblogai. Gerai, pirmas challenge'is į gryną man pataikyti. Opa. Man tai nebaigti greitai. Ei, davai ne iš karto. Boom! Neblogas. Neblogas. Neblogas šotas. Bet tokie reikia dar geresnė, ne? Reikia geresnė. Skipins, žiūrėk. Gerai, einam rekordą. Kas daugiau skipins per vandenį? Kol kas 3. O, per toli. Operatoriaus neužmūrų. O kodėl toks tolimas buvo? Seni, žinai, kas aš sausų pusryčių pavalgiau blemba iš ryto ir iškart energijos, jo. O, grįž. Suktas gal. Per toli. Toli? Toli. Net nematau, taip toli. Nu gerai, vieną turėjau. Grįžo, žiūrėk. Nuo akmenų. Eik tu šis. Aš daisiu damušį vėliau gal šitą. Apie kardiją gal šiandien, kad... Nebeturiu jėgų. Išnaudojau visas jėgas bėgimą į priekį. Jeigu pataiko hole in one, viskas einam malaus. Malaus, jo. Realiai epizodas baigtas. Gražia. Blemba. Gražu. Ai, bet rūtivės yra iš kairės į dešinę. Yra. Paulius antras. O gerai, jeigu droną pamuši. Žinai ką, jeigu įmuši hole in one, tada droną bandysim pamušti. Seni, kol kas šiaip mano geresnis buvo. Tavo 2 geresni buvo. Kol kas aš laimiu šitą raundą. Ne. Šiaip jūs gal žiūrovai nežinot, bet labai daug stato ant golfo karjeros, tai jam būtų skaudu. Praloš? Praloš šiandien, jo. Būtų man skaudu. Mes turim antras kažkokias profesijas be golfo dar. Kažką. O Jarutis jau kaip ir nieko. O kokia ta profesija? Podcast'ai. O, kol kas tai ir blogiausiai, man atrodo. Gerai. Nuo vaikystės man sakė, kad, mokė šlapintis atsistojus. Kas, taip sakė, tie, kur žmona muša. Tie, kur turi vyras bobą valgį daryti, o vyrai myžą atsistoja, ne? Čia du dalykai, kurie niekad nesikeis. Aš tau turiu gyvenimo pamoką. O tai tu atsistojęs ar sėdėdamas? Sėdėdam, tik sėdam. Bet visada? Sen myžimas net miške, blėt. Aš miške į krabo pozą atsiklupi, žinai, kur per kūno kultūrą. Tai irgi, ne? Tu nusivalyt gali Sen, aš myžimą paverčiau ne tik, kad gamtinį reikalą, bet ir dar savo laiką namie. Taip. Nes kiek mes šikam kartą per dieną. Jeigu pasiseka, ne? Tai man vienas kartas per dieną pabūti atskirai ir per mažai. Tai aš pamyžimas yra man naujienų paskaitimas, rilsų pažiūrėjimas. Myžimas užtrunka tiek, kiek šikimas. Pas mus, mūsų namų ūkyje. O jūs šiaip nemanot, kad nes šiaip sėdėti per ilgai ant tuliko hemorojų nelabai gerai? Hemorojų blogai, kai
stumi, kaip steni. Ne, bet Šitą darai. dar turi Jeigu tu tą- tiesiog sėdi, čilini, tai Supratau. nėra. O tu neturi tos kėdutės, kur kojas paskelt? Aš noriu paprašyti žmonių, kad pakomentuotų, ar jie atsistoja, Ar esat wife beateriai, ar normalūs žmonės? O, irgi įdomus. Žiūrėk. Jaknė. Žiūrėk, neblogai. Aš šiandien mačiau, kad pramušė. Va čia golfas yra, kur iš eilės gali būti 2 tokie smūgiai, kurių kamuoliuką nepataikai. O, nusipjoja. Dar vienas. Tas vienas smūgis buvo tavo... Tas buvo geriausias kol kas. Nu pala, dar 40 liko. O, žiūrėk, ranerį nori. Per toli bus. Tai, nes gaidį pataikiau. Ai, žiūrėk. Šiaip dar sunku. Nu, Op, op. nu, Go! nu. Aš Žaidžiate. mušu, labai keista, kodėl taip yra šiandien, bet aš mušu pitching wedge. Nors šiaip aš čia pavyzdžiui, per turnyrą dažniausiai mušu 50 wedge. Taip, bet dabar šalta, vėjas. Kas nežino, golfe mes naudojam 14 lazdų. Galim naudoti mažiau, bet negalim naudoti daugiau. Tai kiekviena lazda yra skirta mušti skirtingą atstumą ir visą laiką mušim tokį patį smūgį. Tai kuo lazda trumpesnė ir kuo kampas didesnis yra, tuo mes tą lazdą mušam trumpiau. Va taip kaip Justinas panašiai dabar. O jeigu lazda yra vis tiek ilga gryna. ir kampas yra Nice. mažesnis, mes ją mušam toliau. Kuo trumpesnė lazda, tuo lengviau išmokti yra, ką Taip. išsiaiškinu. Jo. Nes Taip. geresnė kontrolė Ne, yra. tai hand-eye coordination, tau nereikia taip toli laikyti. Kuo didesnis daiktas, tuo sunkiau valdyti. Jesus Bet- Christ! Jarutis žaidžia 5 metus. Šalta. bet- Va, Blum. flank. Nu ir gražesnis iš tikrųjų. Nu gerai, 3 kol kas neblogi. Gali laimėti ką nors gerutį šį mėnesį. Šį mėnesį. O, žiūrė, mantelį, tau tik pailsėti reikėjo. Come on. Neblogai. Va čia yra golfo veidas. Žinai, gali 5 šudinai pramušti, tada vieną gerą. Ir vėl myliu šitą žaidimą. Neblogai, šitas į žemę biškį pataikė. Nesvarbu. Ne, labai geras šotas. Bravo. O, Blogai. prašau. Grynas. Neblogai. Žinai, kas yra? Jeigu gerai su dešinė ranka lazdą paimu, tada gali seriją gerą. Bet jeigu darai seriją, kur biški dešinė ranka, Taip, nes aš dar neturiu savo vietos. Nerintau nepatogu? Ne visada randu Tai savo to gal vietą. storesnių reikia. Gal pratęs prie storesnių. Ne, gerai, viskas, aš jau apšilau, jau mokusiu šitą. Ai, dešinė. Išblaškė. Nu niek, sutvarkysiu. 5 liko tavo. Bet yra realiai 3 zonas, kurias pataikom. Taip. Jo. Va ta į dešinę ir arčiau, tada vanduo ir tada ten krūmai po kairę toli. O, yra. Toli biški, ne? Šitas tikrai bus geras. Bet X ašis labai gerai. Žiūrėk. Čia tai gėda, ką mes čia darom. Bus Gėda? pamatuota biškė, ne? Matai? Toks kaip į karvę šūdą, žinai. Ir stovi. Taisyklės golfo yra, jeigu įmuši, pavyzdžiui, šūdą. Pavyzdžiui, druskininkose yra lauke, prie vienos duobutės šone karvės ganosi. Čia realiai. Ir būna kartais įmuši. Ir ten tikrai šūdų daug yra. Tai pagal taisyklės tu negali įsimesti šūdo, tu apsivalyt gali. Reikia apsivalyt gali. Tikrai negali? Negali. Tu tik apsivalyt gali. Tai. Žinai ką, aš sudeginčiau maliganą padaryti. Žiūrėk. Nu, grynas. O, čia jau vandenį. Ne nuo akmens Čia atšoks. nakmen, žiūrėk. Eik, tu savo beveik grynė. Kažką minėjai. Apie ką? Aš darysiu golfo turnyrą, kvestinį ir muzikos festivalį viename. Dėl babkių ar dėl fan? Tai tik tai dėl babkių. Tik dėl babkių. Viskas tik dėl babkių. Muzikos festivalį. Ar tu mane kvieti kaip performing festivalį ar Aš norėčiau, kad stand-upą for free man padarytum ir kad sudalyvautum su kažkuo komandai. Gerai, antrą galiu padaryti. Birželio 29 dieną, čia Europos centro klube. Tai čia bilietus galima pirkti, Bus galima bilietukus nusipirkti. Turėsiu... Žodžiu, galės žmonės tvaryti tik tai į festą ar galės ir golfą pažiūrėti? Žmonės galės pažiūrėti keletą duobių, kaip žaidžia. Iš tikrųjų, žmonės galės atvaryti tik tai festivalį, jeigu norės. Ir pasižiūrėti, pagurkšnot kažką, o galėsi nusipirkti grupinę pamoką, golfo įvadinę. Gerin pradėjau. Žiūrėk, aš tau vieną. Eik tu šik. Pala, nu ko jūs žvengėt? Viskas gerai. Žiūrėk.
Mantelis Labai tobulėja, neblogai, jisai kuo toliau, tuo tobulėja geriau. Bravo. Ačiū, kad mane palaikai, man tai šitoje mano kelionėje, Šenkų kelionėje. Šiaip garsas kontakto tai buvo labai geras. Bet tu matai net su backspinu grįžti, ką? Aš turiu vieną klausimą, man įdomu, o kuris tau, pavyzdžiui, iš tavo visų pasirodymų, kurį tu labiausiai atsimeni? Kur labiausiai kilina? Atsimenu geriausia ar blogiausia? O geriausia ir blogiausia, jeigu turi. Blogiausia tai feste buvo, radistų. Nes matai, aš atvažiavau dieną prieš, kojas apšilt. Visi ir tada antrą dieną bandai balansuoti, ar čia man reikia pakilti, ar nusileisti, žinai, kur aš maždaug randuosi. Nes va toks negali į sceną. Reikia kažkaip per daug judančių detalių. Ir sunku sužongliruoti viską. Tai buvo blogiausia. O geriausia būdavo, kai būdavo mažos tokios erdvės, ten po 200-300 žmonių, žinai. Nes arenai niekam jau čia nebūtų geriausias pasirodymas, žinai. Jo, nes vis tiek ten stresas ir visa kito. O čia ateini draugam, žinai, papasako. Tai šiaip Klaipėdoj gerų vakarų buvo, vakarė salė tokia. Ten taip gražiai vis sėdi, žinai, tamstai buvo gerų pasirodymų. Kai pradedi improvizuoti, tada jau ir žmonės žvengia, va tada žinai, kad gali ką nori daryti, žinai, šnekėti. Taip. O arenai tu ateini ir stengiasi tiesiog nuo skripto tolinę, na. Tik pradėsi improvizuoti, tada išeisi biškį, žiūriu, praradai areną. Tada reikia grįžti kažkaip į tą programą, žinai, nes kai 200 žmonių, tai gali žmogų pasikalbinti dar kažką, žinai. Ir tada grįžti, o ten su žmonėm nieko, tu ten kaip prieš kamerą atrodo. Aš visiškai sutinku, nes aš nesu arenai turėjęs gero konco, tokio, kur atsimintum, o pavyzdžiui, mano įsimintiniausias buvo, aišku, Vingio parkas, tai Vingio parkas, žiūrėk. Jie įsimena, žinai, tai yra... prašau, jau artėjom. Bet man Kotrynos bažnyčiai per šias kalėdas, pavyzdžiui, buvo žiauriai geri, nes aš vėl grįžau ten, kur aš galiu, kaip ir sakai, užkalbinti žmogų. Tu gali su juo pakalbėti. Asmeninis ryšys. Ypač dar muzikai jis netoks svarbus, komedijai daug svarbesnis. Taip. Muzikai tu gali šokti pagal įrašą, žinai. Ne, bet come on, aš pavyzdžiui per savo koncertus stengiuosi žiauriai pajokauti kažką, pakalbėti. Tarp dainų. Segvėjus toks daryti. Jo. Nu va, viskas. Atvažiavam. Nusileidom. Gerai, uždarom pirmą pusę. Labai tikiuosi, kad pavyks. O, neblogai. Gražu. Šiandien geriausias turbūt, ne? Bravo. Yra. Irgi aфиgenas. Yra. Trumpas. Blemba, žiūrėk, gerutis. Viskas paspaudė. Va čia ir skiriasi profai nuo mėgėjai, žinai. Jie žino, kada klač, kada reikia susikaupti. Ir vis laik Šenkas po tai. Tiesiog visą laiką. Bet man tai golfas čia ne krepšinį, tai atsilošti negalėjau, jeigu pridaužėjai. O, sakiau, jau galvoju, kai kažką darysiu. Jau bus čia, O tu man tai, kai vedi kitokius pasikalbėjimus, ne? Tai kalbant apie tą, kas su kuo fainiausia buvo daryti pasikalbėjimus. Tu, dabar nebe. Tai papasakok mūsų. Nu va, ble. Viskas gerai. Žinai ką, pašnekėsim, kai tu muši. Viskas gerai, ačiū, kad tu tai padarai. Ačiū, kad tai padarai tu. Opa. Come on. Aja, trūgai. Tai kalbant apie pasikalbėjimus, kas smagiausia svečiai, komikai visada įdomiausia. Nes pripratę prie publikos? Ta prasme, yra komikai ir yra civiliai. Muzikantai prie civilių. Žiūrėk. Aš atsimenu vienus pasikalbėjimus, labai laukiu jų, nes man tas bičas labai patinka, tai Mikaitis. Bet labai arba publika buvo lieva, arba kažkas tarim nesuvaibino. Aš turiu minčių. Ne, tai buvo fest. Visų pirma, feste performance šiaip yra sunku, nes publika atviras oras, komedijai ir pokalbėm nėra. Neturėjau atviram ore, jokio gero performanso. Nei komedijai, nei pasikalbėjimų. Muzika geram tinka labai atviram orai. Komedija turi kuo blogesnės sąlygos, kuo labiau prirūkyta, tuo yra komedija, geriau sklinda. Komedija yra kaip garsas. Turi tankus oras būti. Negali grynus oras būti. Ne pats blogiausias smūgis šiaip šiandien. Tikrai. Par 3 galėtum padaryti. Arba taip, arba visiškai taip tokiais. Dabar į kitą.
Viduriuko nėra. Gera serija. Tra ir ketvirta serija buvo, va tos 10 sudėt. Mes ką tik sumušėm, jau esam sumušę po 30 šotų smūgių, liko po 20, saulė lenda. Visi turėjom po kiek? Po vieną gerą Po tokį, vieną ne? gerą, jo. Mano nuo medžio. Paulius tiesiog labai arti padarė, aš irgi labai arti. Bet dabar žiūrėkit, aš manau, kad saulė šviečia ant gryno. Jau galimai tai yra ženklas, kad gali būti, kad apšviesta šventoji vieta dabar yra. Tai aš manau, kad dabar... Žodžiu, tai dabar mano smūgiai turėtų apie 15 jardų toliau eiti, ne? Su Ne 15, nu jo, kažkur 15. O tu jardais matuoji viską? Nu, aš amerikoniškas. Bet jeigu 2 smūgiai, aš atsikeičiu lasdas. Mantelis pėda milijardais. O? Per tolim. Blemba, reikės tau grįžti prie nosals daugiau. Ne, gerai. Ne, ilgis geras. Kiek jūs jau metų su Aiste esat? Blemba, 9 jau. 9. Bet nesat susituokę? Ne. Man geriau nuo to kažkaip. Kas nuo to pasikeis? Mokesčių sumažėjo. Kokia jos pozicija ties šito klausimu? Nu, tai jeigu ne, matai, aš manau, ženis yra moters atsakomybė. Jeigu nepuši, ir vaikai ir ženėjimas moters atsakomybės, jeigu nepušina, tai sėdi, žinai. O tau nepasipiršau? Aš pasipiršau. Tu pasipiršai? Ai, tai esate. Ne, šiaip galvom apie vestuvės, bet nesutarėm kokio stiliaus. Kas gros, jau kaip ir aišku, ne? Sakė, muzono jokio nebus. Paskambinsi man, you owe me one. O čia toks čiupas, kurį galiu išsikešinti šiandienos? Nežinau, pažiūrėsim. Aš mielai ateičiau pas tai paskutinę vakarienę. Gerai. Paskutinį vakarienį šefas labai geras, ne? Jo, Martynas Meidus. Tai jeigu, pavyzdžiui, svečias norėtų katlerio kebabo, kuris buvo prieš... Aš receptūrą atsimenu. Sakiau? Žiūrėk, pasakėt, spėjai. Sakiau. Nu. Come on, go in. Nu. Mėly žmonės, jeigu norite išbandyti golfą, tai būtinai tai padarykit. Europos golfo centro klube. Geras. Seni. Eina. Au! Vieną, ne iš 10 gryną nepataikiau. Pataikiai. O žiūrėk. Come on, come on. Gražu, gražu. Nu jūs, hebra, pas jūs kyla dar. Šiandien pas mane jau kaip kripto jau viskas. Aš jau pardavinėjau kripto, jau parsidaviau viską. Va čia golfo trasa yra geriausia apie kripto šnekėt. Vienintelis žmonės, kurie supranta. Boom. Labai geras. Atstumas tobulas. Atstumas vietoj. Dabar jau. Ačiū Dievui, kad jūs nesat kaip Dude Perfect, kur būtinai turi padaryti. Lemba, 3 dienas stovėtum. Ne, aš tai jau eičiau valgyti. Yra vienas bičas, kuris gyveno golfo lauke, kol padarė hole in one. Čia gali būti... Come on, come on. Oh! Šits geriausias. Taip, bent jau iš mūsų taško, tikrai geriausias. Bet čia į Europos centro parką pasifotkinti. Opa. Oh! Eminem. Eik, va, šik. Va, matai, kai Laimėjau. 5, man atrodo. 5 smūgis. Labai neblogai. 4 dabar. O. Lemba trumpas. Gerai, Mantelė, davai. Damuš, paskutinė serija. Papasakokit žmonėm, kas yra hibridinė lazda. Hibridinė lazda yra... Skirta muš Mantelė maždaug 150 metrų. Strauk jūs tai biškai. Žiūrėk. Blembat. Gerai, bet šiaip geras labai smūgis. Tiesiog, tu nenori trumpesnį. Aš tik parodžiau žmonėm maždaug koks skirtumas. Kad moki mušti. Jo, kad su hibridu mok. Grįžtam prie P. Pitchingo. Žiūrėk. Mantelio. Žiūrėk. Come on. Blemba, jeigu būtų sausa, ne? Būtų pats tas. Labai gerai. Aš tik noriu pasakyti visiems, kad jeigu dar nefollowinat ir nesubscribinat Tall and Taller kanalo. Žiūrėk. Atšoko? Sen, šiandien mano bounce yra. Visus akmenis rinkai. Hit that subscribe button. Follow us. Follow Mantas Kadleris. Žiūrėk. No. Žiūrėk. Come on. Grįž. Blemba. Galiu paprašyti losam paskutinį 3. Gerai. Neblogai. Nu va. Mantelė dar gyvenime tokios treniruotės neturėjai viena lazda.
Gerai, paskutinis. Išmušinė. Geriausia. Geriausio šoto. Žinai ką, aš pasiliksiu paskutinį, dabar jūs varykite. Nu, gerai. Aš tada ateisiu ir vieną smūgį man padarysiu. Neblogai. Oi, Pauliau. Man patinka, kai golfe žmonės save vardu vadina. Pauliau pavyks. Go in. Yra. Go in. Buvo ar ne? Aš nesupratau. Atrodo, nuspinino. Kur buvo? Playbacką? Sen, čia reikia instant replay iš karto. Nesupratau, Vairio. Sen, jis dabar nueis pažiūrėti, ar skiliai kažkas yra, ne? Nu, bet čia arčiausiai, ne? Jau tikrai tyloj visiems. Gražu, gražu. Go in. Bet jau... Bet šiaip sunku yra, ne? Iš pirmo. Vienas per 12,5 tūkstančių tikimybė. Trumpas. Tai 1 iš 100 PM neatitinka 12,5 tūkstančių. Ne. Bet čia jeigu profas esi, ne? Ne, profam 1 iš 2,5 gal. Bet tai būna, kas per visą gyvenimo turnyruose niekad nepadaro. Tigeris Woodas, man atrodo, gal vieną, ne? Ne, Tigeris Woodas gyvenime yra padaręs 11 hole-in-one'ų ir paskutinį šių 99 metais. Man atrodo, come on. Paskutinis šotas. Nu gerai, paskutinis šotas. Come on. Op. Come on. Per toli. Labai toli. Nu nieko tokio. Ne šiandien. Gerai. O tu manai, pavyzdžiui, man tai žaisi golfą ilgai? Jo, manau. Kai jau gali, tipo, bent maždaug ten kokių 10 laipsnių kampų muštą, ne? Nu, tipo, nu, ten, kad ir, gal 7 į vieną, 7 į kitą jau gali lošti. Jeigu kem 5 laipsnių kampų, tai toks... O, tiesiai, žmonės. Gerai, atstumas geras, biški pečius pasuk. Jis jau moko. Jis jau moko mus. O Aistė buvo pabandyti golfą? Ne, bet jai patiko, kad pasakiau, kad su šunim galima. Tai sakė, atvarys pasidėti, pavalgyti su šunim, palakstyti po golfo laukus, o aš vienas varysiu žaisti. Šiaip jo, bet dabar kaip pagalvojau, negalėsiu. Aš po truputį artėju prie duobės. Kaip Jarutis. Žiūrėk, patylim dabar. Dabar jau patylim. Aš jau noriu skaupt. Davai, vieną kartą žiūrėk, dabar šnekam visą laiką ir pažiūrim, kaip numuši ir tada žiūrėsim, kai nešnekėsim. Jarutis, gerai. Tai koks tau koncertas buvo, pavyzdžiui, pats įdomiausias? Vingio parke. Vingio parke su Jessica. Jarutis šiaip vienintelis, kuris tikėjęs, kad mes padarysim hole-in-one. Jam čia dar ant klaustuko. Jis tikės, kad dar Žalgiris išeis jau. Dar vis tikiu. Ir tikės, kad hole-in-one padarys, kas yra ne tau. Matai, pozityviai. O dabar gali patylėti. Labai gerai. Pabaiga tik blogėja. Nu, gal ir geriau, bet nežymiai. Ne, vis tik. Du šotai liko. Gerai. Vėjas, žinok, vėjas seniai atsirado. Jeigu įmuši 8 štuką eurų. Bet nepasakė kur. O galėjai patylėti. Vieną patylėti, numaldauju. Nu, man dar paskutinis, ne? Pramuš. Žiūrėk. Lemba nusisuko biški. Bet lėktuvas kaip gražiai skrenda, matai? permušiu vėl. Gerai, man kaip paskutiniai. Na ką, ponios ir ponai, gaila, bet šį kartą nei man, nei Pauliui, nei Mantui nepavyko pataikyti į duobutę, kaip ir gyrėsi iš pirmo karto, kad gali pavykti. Tai tikėkime, pasiseks kitą kartą. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Ačiū Mantai, kad prisijungi prie mūsų. Labai faina. Dėkui, gerą laiką. Labai smagiai praleidau sekmadienį, gruodžio 12. Ačiū jums visiems, kurie žiūrėjot. Būtinai paspauskite tą subscribe mygtuką, follow mygtuką ant Tall and Taller Golf ir taip pat Mantą Kadlerį ir ką dar galima čia tavo followinti? Nieko, seniai. Tiesiog gyvenkit ir žvenkit ir naudokit viens kitų. Naudokitės viens kitų. Naudokitės vienas kitų. Ačiū Europos centro golfo klubui, kad mus įsileido. Ir jeigu kas nors norės išbandyti golfą, būtinai atvažiuokite čia. Tai ačiū labai, iki kito epizodo. Ačiū Mantai, ačiū Pauliau. Ciao. See ya.